Labas rytas, šiandien big day. Šiandien tiks langai montuos man šoninius langus. Prašau. Jūs širdiesnės negoji būtent šimtinių, tai galvoju, jums tiks su šimtų 20-ies, prisiek atgaus. Tai pritraukti, pritrauksiu, sitraukti vis gyda, bet žinai, kad ten paskui... Tai vakar, jis. Tai vakar, žinai, kad... Ai, neturėjau. Du, aurimai yra aurimas mūsų, tai yra vienas vienas gamas. Aurimas mūsų. Auri, šitas... Du aurimai. Kiek čia? Pusė. Ne, ne, šitas. Ai, šitas. Ai, tu taip nori? Kaip keturi su pusės? Pusė plus du tonai. O veidrodinis. Veidrodinis. Tik vienas. Į dušą. Jo, šitas į dušą eis. Fainai. Valo, jeigu gyvėsi, tai kam tas dušas? Kiek vietų susitaupytų? Nu, kaip, kvadratinis metras susitaupytų? Jo. Bet šiaip, nu, tarp asmeni, nėra patogų dėta veidrodė, ne? Ne, nu, tai viskas, turiu minti, jis nestiplio, nes ta... Iš... Bet va, kaip kiti deda tas papildomai tą veidrodinę plėvelę, jo. Tada jo, būna iššūkis. Labai gerai bus. Manau, kad, žinai, dar kažkiek biškį pasitrauks, jinai paly, žinai, tik tiek aš bijau, kad nepabalintų vietos aplink varstą. Jinai, kai paspaus jo, kad supranti, nepabaltų plasmas atlinkui. Dar klausimas Aurimui yra. Taip. Ar įleidžiu varstą, ar matai padarom kaip čia va? Pasupsiu aš to. Žiūrėk, dabar galim ją biškį supranti, tą varžtą galima jį įleisti į plasmasę. Tik tais į plasmasę. Aha. Bet jau, kad nepasidurtų labai, nes kai ten gausius tarpus. Nes šiandien dabar gausius sandariau, ne kad tas varstas kartu su plasmasė užsidarys jisai. Jo. O jeigu mes padarysim skirį didesnį, tada reikės tokį tiesiog lipduką užkriuoti. Bet turi profilio gabalo kokio mašiną. Tai čia visas reikalas eina tik dėl vizualo? Tai šiaip jau, realiai tai nu, bet vis tiek, galbūt vis tiek sandariau gal. Šitas vis tiek labiau sandariau. Ne, darykit taip, kaip sandariau reikia. Va tas sandariau bus. Tas po savaitės pamiršė. O tas sandarumas, aš nemanau, kad čia didelės reikšmės turis. Šito vietoj. Šitas irgi tik tais į viršų darinės, o visi kiti jo pilnai į lauką. O tas fiksavimas lango, tai realiai tu kiek nori atsidarai, užsifiksuoji. Supratau, jis geras dalykas. Ypatingai mano atveju, nes kaip būrė gali tarnauti paskui tas langas, kai visus langus susidarysi. Ne, labai įdomu, tai čia gaunti tau į lauką, sudaro langai. Taip, vis... Nepagausi tas langas. Jo. Nerudintis plienas susisuko. Šešetukai, viskas tvarkoja. Visi langai atsidarnės į lauką, nes pas mane čia bus dušas. Tai jau vidu nelabai kaip. Čia bus mėgamasis, tai čia šitoje zonoje bus lova. Tai į vidu irgi nėra kaip atsidaryti, nes atsitrenks į lovą. Tai žodžiu, visi langai į lauką darnėjasi. Išskyrus šitas į viršų tik tais. Ir virtuvės langas irgi viršų į save. Jei žmogus už lantą pirko, tai žinai, kiek jis įvalgti tų vandens būtų, tai čia, kad įdėks viskai, tai... Nu jo, dar čia, tas tentas dar užtrauktas. Ten esmė, jeigu ten kažkas šviesa jums, vien tą naktį nematys lauk. Nu, čia bus šviesa, tai bus tamsus, nematys lauk, čia bus atvinai tamsus. Jo. Bet jeigu išrinksi šviesą, tai matysi viską, bet tai esnės nematys. Jo. Nu, taip įdomu. Tai turėsime matytis dieną tamsoj, žodžiu.
Nes jeigu jis jums šviesą dieną, tai matys. Ne, dieną tai nematys. Naktį. Bet vis tiek kontrus. Pas mus pat yra pavėsiniai. Nu, to išnuoti langai. Bet nevedžiai, bet pas mus... Bet čia netonuotas. Čia vedrodis. Čia riebus vedrodis, čia yra stalis. Dabar teoriškai apėjus iš anos pusės neturėtų manęs matyti. Ne. Tai kas matai? Ar jinai? Tai einu pasižiūrėsiu. Nu, dabar aš nuogas nusirengiu, patikrinsi. Ar matai mane, ar nematai? Nu taip, matai. Biškia, akis reik sufokusuoti, žinai. Nu jo, kai sufokusuoji. Nu, matai mane, Mariau. Kontūras matos, ane? Ok. Būna pasitakti. Dažniausiai tai būna. Nu, šitie skaidrus. O dušo veidrodinis. Kaip sakai? Visus veidrodinius? Ne, bet kad realiai visur tada save matytum. Atsibostų. Vedrodžių kambarys. Vienas pavarina, kitas aukštas. Jo. Gerai, tada ant ryšio ir iki greito. Čiau, dėkui. Nu va. Tiks langai sudėjo viską. Dabar tik reikia rankenų. Nesakė, turi kol kas baltas. Faina tai, kad darinėjant galiu užsifiksuoti bet kurioje pozicijoje ir tada langas nejuda. Visi langai išorį darinėjasi, nes čia mano darbastalis, kaip ir sakiau. Čia lova. Iš očių negaliu į vidą atidarinėti visi lauką. Tai iš lauko pusės žiūrint, atrodo, kad durų. Aha. Kad durų prisidėjau tik tais be rankenų. Nu ir dabar kitas etapas bus aliuminis. Nes čianais plastikas, o čia gale bus aliuminis durys. Ir priekis slidingas bus irgi iš aliumo. Tik tą sistemą sakė, baigia daryti. Ir kiemam toliau prie kitų darbų. Atvežiau dar niežus, susijungs šitie su galinė dalim baku. Čia išeis vamzdis, čia išeis vamzdis. Ir ties šita va vieta susijungs abu bakai. Ir čia bus žemiausia vieta. Tai Tomas suvirins, rakau kampainių nerudijančio plieno. Ir žodžiu, 3 štangos po 2 metrus ir dar kampuočiai. Irgi nevartinėčių plieno. Kiek čia nais? 8 atrodo. 12 kampuočių po 12, po 2 metrus. Jie susivirins, gausi tokia kaip stalažai, ant kurių susidėjęs akumuliatorių dėžės. Iš viso 450 kg akumuliatorių. 3 dėžutės. 3 dėžutės ir tai kad truputį turėt pakeltą visą tą tūrį nuo grindų ir turėt grindis švaresnės. Darysim tokius nežaveikinį remelį ir tada bus galima kumus truputį aukščiau padėti. Pasiėmėm biškį maisto. Kaip pizza? Sakai geriausia šita, ne? Skaniausia. Skaniausia. Ir makaronai jau dedasi. Gerai. Reit jau pertvaros, ne? Good. Ir tą skaitmeninį, kaip tu sakai, jau, čia tas, kurį dantelį, tai kokio principu veikia visi, jeigu neplūdinti. Tuo prasme, jisai tas, kur yra įmerkiamas, tai ten yra, ten kažkaip, žino, kažkokie vibracinį dažniuką, ten tokie kaip ir du lėktuvai, bet jie nevaržoma tuozį, ta prasme, nuviruoja ten. Nu jo, bet jeigu vandens nėra.
Tai tas metu turi klaidą, kad nėra vandens, ta prasme. Ne, bet jeigu jisai turi būti apsemimas, sakai. Nu, tas metu, jeigu nėra vandens, tai tiesiog pasakyta lygi, kur jau turi klaidą, kad out, ta prasme, kad tai jau nėra vandens. O tai tas dangtelis netrukdys, tai jei reiškia, tas dangtelis eina to tavo dalyklių iki gilinimo tenai, ne reiškia, tai jau nėra. Jo, atsmenu, dangtelis, tada, kaip jūs sakai, ta prasme, kažkokį konstruktyviuką, ta prasme, kur tą dalykliuką, nu, lygiai taip pat ant to konstruktyviuką, kad jau tą pūdę pakabinti, žinai. Sakau, mano mintis pagrindinė, tai aš kaip kas savo daryčiau, ta prasme, tu daryčiau išimą tą daiktą, nes anksčiau ir vėliau vis tiek kas nors sugės. Taip, kad nu, būtų galima eksploatuoti. Jo, tai nes kažkaip suprantu, eis dangtelis ten kvadratinis, jo virinasi kolba per tą šlangą ir tada tam dangtelį dar šalimais galima kažką va, tokio pravesti. Aš čia, kaip suprantu, kalbam apie laidus, ane? Nu, čia, nu, tas gal tai praeito laidai, ta prasme, sandariais, nu tas mes su... Jo, bet kad tas dangtelis sandarinsis, kad užsidaro. Jo, visi buvo tarpinės, bus iš vidaus bako privirins 4 veržlės, o iš užšaus su varžtu, kada norėsi atsisuksi, išsitrauksi. Ir ant tarpinės, jo. Nu ką, pavyks kažkas, ne? Gerai, malono, viso. Gerų statybų. Prireiks. Ne, čia vienas dalykas, rekuperatoriaus vieta kito nuo pačios pradžios, kaip šnekėjom, lygtais arba netai buvau supratęs. Jo. Nes iš pradžių lygtais kalba buvo apie šį čia, dabar šitoj patalpoje, ne, bus. Jo, čia akumuliatorių zona galvas, o čia stovės mūsų šilumos siurblys ir ant jo tas originalus irgi Panasonico rekupas. Taip, jo, mačiau šitą, aš jau ir pusę padėjau išrinkti, tai viskas tvarkoji dabar. Ar žinot, koks yra bendras aukštis? Švarus? Ta prasme, šilumos siurblio ir rekuperatoriaus viršus. Kokiam aukštį maždaug? Ne. Dainius turi specifikaciją. Jeigu yra autokedinė brėžinė, ir aš tada pats braižausi daiktą, nes faktas, kad čia yra 90 cm, kiek mačiau pagal elektros brėžinius, plotas. Jo. Plotis. Ne? Taip. O ortakių yra viso po 10. Po 50 cm, tai 10 po 50 cm ir dvi dėžės, ar ne? Tai gaunasi pam ir pam, tai vadinasi reikia metro, kai yra 90 cm. Tai vadinasi tada tokiu atveju kažkaip reikės dėlioti tuos ant kolektoriaus išeinančius vamzdžius šachmatais. Kad išeitų susiaurinti kiek įmanoma, jo. Bet aišku, kur tame problemoje, kur yra, kad tada vadinasi šitoj patalpoj pasileidžia kolektorius yra žemiau. Žinai, negu... Tada kitas klausimas, matai, yra akumuliacinė talpa, ta, kuris statusi, žinai, apie 50 cm skersmens ir šiam 8 ar PM 8 aukštis jos, tai jinai tada gaunasi, kad vat, mes turėsim irgi, jie turės ją primontuoti kažkur statusi, turbūt šitoj ir šitoj vietoj. Nu, ko gero turės trauktis kiek įmanoma toliau tam, kad nu, prie rekuperatoriaus tas... rekuperatoriaus durelės, ne, per kurias vyksta aptarnavimas, filtrų keitimas, remontas ir panašiai, jos atsidaro, ne, atsiveria. Tai čia reikėtų pasižiūrėti irgi į rekuperatoriaus brėžinį techninį, ne, ir matyti, kur galima tą akumuliacinę talpą patraukti. Ir blogiausia atveju, jeigu negalima taip, kad atsidarytų pilnai, tai tada reikia irgi, nes aš nežinau, su šitais vat būtent... Išmonto dureles. Jo, ar yra įmanoma vyrį, pavyzdžiui, ištraukti. Tik reikės filtrą ištraukti reikia. Ne, tai tada, nu, vadinasi, tokiu atveju, nu, kas, nu, paprastas variantas, kaip išspręsta, jeigu vyris išsitraukia paprastai, ar ne, neardant įrenginio, tai vadinasi, tas dureles nuiminėti, o ne atidarinėti. Šitoje vietoje, tai nu, taip išspręsti pagėlė. Jo. Nes, nu, vietos yra kiek yra, čia jau, nu, nepadėti. Tai su kolektoriai sakau, nu, aš turiu sės, braižyti ir daryti visą tą reikalą. Tada imti... Aš imsiu 2 po 15. Po 15 metrų, tarkime. Arba 2 po 10 imsi ir viskas. Nu, tik tai sakau, kad į tą vamzdį, kur sudarimas gale, mes nededam laidą, ten tikrai neužšals. Ten tikrai neužšals, nes jau taip turi širdis čia. Plius iš galo širdis aš darau, nu tai ne čia... Bet tai supranti, kas yra, tai va tas vat ir gausias ta vieta, va, kur tau išeis vamzdis į apačią ir taip, no, tai jo nieks nešyri. Galvoju, užšals, kai ten kala 30 batų į vieną metrą. Taip, bet jo nieks nešyri, to vamzdis. Apsidėliau truputį klausimų,
dėl rekuperatoriaus, dėl šilumos siurblio. Tu atvažiuoja Panasonico technikas, tai apžiūrės mūsų patalpą, kiek atitraukti jį reikės nuo sienų ir panašiai, nes tada visų vamzdžių pravedimas mums svarbus. Ir dabar užsakinėjom dar šildomus kabelius, kurie bus ir bako apačioje, kas bus pagrindinis šildymo resursas. Visgi neliekam prie kontūro, kurį planavome šilumos siurblio vesti atskirai dar į baką, bet liekam prie šildomų kabelių. Ir vienas dar kabelis prasives pačiame bake. Tai gausis du laidai po 22 metrus. Neblogai, o dabar gavau skambutį iš pikslų langų, kad sakė, viskas mano slidingas kaip ir pagamintas. Tai sako, jeigu moja galėtų važiuoti, apsižiūrėti, paspręsim, parodys kaip kas montuosis ir panašiai. Ir sako, jeigu nori, jie yra upo ir įdomu mausuk, tai dabar tą ir darau. Sveiki, gyvi. 3640, ne, ir kiek čia jis gaunas šitas? Jo, 3640, man atrodo, ir dar čia nėra uždėta po tavo palanginio. Ne? Jo. Tai čia dar po gaminio dar 3 cm, tavo grindis maždaug gal ateis iki čia, žinai, nes bus aukščiau. Supratau. Geras, geras. Ne, tavo čia visiškai rankena taip, jo. Ir tada, ne? Jo. Nu jo, susidės čia, tada jau bus lengviau. Jo, viskas, kadangi susimontuos pagal gulčiuką, viskas, nu, bus taip lygų kaip tavo laivas pastatytas. O pala, užsifiksavimui. Jo, jo, tai realiai, čia dabar pakelta var, čia paėmė. Ir stovim viskas. Jo, ir viskas. 27 cm gaus, ne, plotis. Jo, 27 kažkiek, 28 gal 3, bet vis tiek pas tave padarė 25, man atrodo, 26, ta nesakė, kad jie neturėjo, negalėjo labiau išplatinti, tai jo. Šita vieta bus su tavo laivo fasadu, žinai, ir į vidų kažkiek įsikišo, po to jau mes taip kalbėjom, apie visie, žinai, tai. O pala, koks svoris gaunasi? Svorį dar reikia ištraukti, tikslius to matyti. Apie 400, ne? Žinok, bijau ką pasakyti, tai manau jo. Maždaug. Jo, nes vis tiek, žinai, kažkaip. Rėmas, langai, stiklas. Tai, jo, tau didžiausias svoris sudaro stiklas. Stiklas, jo. Plastiko gamybos vadovas. Sveiki. Aš gal tau labiau parodysiu plastiką. Ok. Plastiko biški didesnis cechas, atrodo, nei aliumo. Nu, čia daugiau masinio gamybo mes. Čia jie kaip gamino, kokius ten 10 gaminių, tai mes apie 100 per. Aha, nu jo. Bet tai ir užsakymo turbūt irgi žymiai daugiau. Jo, jo, tai čia mes praktiškai visą laiką turime. Jo. Čia tos skaidimo. Jo. Čia dabar kaitina, ne? O ką su likučiais daro, tais visais pripjaustytais? Panaudoja dar, pavyksta? Ne. Likučiais. Tai likučiai žiūrint kokie, yra naudingi likučiai ir nenaudingi. Jo. Perdirbumai ir už tai gaunam papalanginį profilį perdirbti. A, jas. Tai. Supratau. Čia jau nestandartai visi, ne? Jo, nes kampai nestandartiniai eina. Na jo, pagal sieną. Yes. Tai jau durų lauko, ta prasme, irgi eina prie nestandartų? Taip. Nešablonuojat kažkokiu? Nešablonuojat. Vieno neina, supratau. Nes visas praktiškai eina skirtingas, nes daug variantų yra ir spinų, ne vienas pasirinkimas. Jo. Ir profiliai yra storesni, plonesni. Tada jo. Nu kaip ir pasimene dabar sudėjo, tai atrodo iš lauko pusės kaip duris, nors langai, nu realiai.
nes tiesiog be rankino iš lauko pusės. Sveikas. Labas. Nu, kaip sekas? Gerai. Darom konstrukciją, ten kauliukų laikikliai padaryti. Žodžiu, mano mediena vogi. Visus lėpkučių šiukles naudoju. Aš esu sanitaras tavo statybos. Sanitaras? Jo. Čia kauliukus kabinsi? Jo, tai panašiai kaip pas mumis hausia ant sienos yra. Jo, jo. Tai čia, žinai, reikia tokį, tai bus stendas 3 metrai ant 3, toksai kubas. Ir čia viduj, žinai, kad vidiniai dalyje. Jo, kad jo. Kažkoks iš vienos pusės ir iš kitos. O dabar tai galėsi išsiardyti, tai ne, ne? Kad jo. Sumesti mašiną. Jo, lentutės atsisuki, lieka dvi kojos ir lentutės. Jo, jo, jo. Viskas paprastai. Išgazinimus. Nu, kabeliukas. Nu jo, kaip išsakė, vamsdelio storio, ne? Jo, vamsdelio nedėjau. Reikia išvengti vamsdelio, kadangi mes nepagalvom, kad kilpa. Ir nebūtų šie pakišti. Jo. Tai pagaminau žodžiu, kas čia kažkur turėtų matytis. Jo, matau, matau. Vėlytė. Tai tiek ir užtenka čia mais. Čia dabar trys dalys yra. Aš vienas įkišu. Tai... Normaliai, ne? Bet ir šitą gumą, ne? Padeda jinai kažkiek. Lengviau su jai nėra. Bet... Čia apsisvyra viskas. Jo. Buvau radęs tas va, maistinės saklės. Parodė. Metalinoksas jo turi. Tai va tokia aklė. Jo, jo, jo. Tai aš tokį ir turėjau minytas. Tai čia šimtinė. Jo, tai čia amerikankės kvietas iš to, kur turėjau minytas. Sriegis. Jo, tai sako, turim šitą dvi kol kas ir 80-inę. Tai per 100-inę tai dar yra patogi rankai įkiši, žinai. Tai štai. Tai jis klausimas, žinai, dėl to kamščio. Tai teoriškai kaip ir ar nebus taip, kad mes kai privirinsim tas kamštis jau užeis virš, kai virinsim 100-inę. Ir tada trukdys mums viršui. Gal paprašyti jų pavyzdinį, kad duotų pasimeruoti. Čia nais turėtų būti 12 cm, jo. Nu, tai gerai, lygiai bus su galais. Blogiausia atveju biškai šį apačią, pačią gynėtų. Trauksis, žinai, judėsi. Jo. Tai reikia imtas... Jo, svarbiausia viršų neišlysti. Ir montuotis. Visai gražiai susidės. Jo. Prisiveržai viskas. Tokiai. Šiaip sprendimas sužiūrė geras. Klausimas tik tai vėlgi, žinai, ar čia gal kokią hermetiką reikės kažko. Jo. Dviejų gal. Čia ir čia. Nu, taip grina. Nu, arba jo, double. Bet man atrodo vidinių užteks. Na. Gal tiesiog užteks sandalimo žieduką, žinau, uždėti. Jo. Visas pausas. Na, čia slėga daug nėra. Tai va, kad visiškai jokia slėga niekam bus kitai. Gražiai susistums bakai. Nes kol bakai nėra sustumti, kol nežinom, kur bus pagrindimis tas bakas, kur stovės tiksliai. Nu kaip ir vietą žinom, bet realiai reikia, kad jau bakas stovėtų vietoje. Tada bus galima pradėti judėti su santechnika, atsivest vamčius, siurblių ir panašiai. Visa patinkinė sistema, visi kranai, tada automatiškai šilumos siurblys, oras, vanduo. Paskui šilumos siurblys oras, tada automatiškai ir elektra, su elektra dainis juda, tai žodžiu, toks visas užvurtas ratas ir kol kas viskas eina nuo vandens bakų, nuo mano vandentiekio, taip vadinamo. Dabar jį turėtumėm pasibaigti per šiandien rytojų, daugiau mažiau, ir tada jau pjausis ir gilzės grindyse, ir revizinės durelės grindyse.
atsidarys ir bus galima prieiti prie vandens bako, spės vamžiai į vandentiekį mano, į žodžiu, mano vandens rezervuarą. 1,2 kubo gausis vandens per abu vandens bakus. Šiandien Dainius jau užbrėžė šilumos siurblio kontūrus. Nuo sieną atitraukiam po 6 cm, kad praeitų vamžių ir panašiai. Tada ant viršaus dėsis dar rekuperatorius. Rekuperatorius viską išsivedžios, tai jau davėm brėžinius, kad galėtų pradėti skaičiuotis. Bus rekuperatoriaus 5 cm diametras, tai netipinis vamzdukas. Nes dažniausiai būna ten 7, 70, 80, 100 tas vamzdis ortakis, o čia bus 50-ukai, kad kuo daugiau išsaugoti lubo aukščio. Aišku, kitas klausimas prasideda. Kuo siauresnis vamzdukas, ta gofra, kuo daugiau triukšmo gali kelti pats rekupas, tai čia jie irgi tam nusimatė sprendimus. Nu žodžiu, daug dalykų. Visos patalpos suformuotos, akumuliatorių talpa, šilumos siurblio talpa, tada mano miegamasis suspinta ir teliku, tada vonios kambarys, irgi jau viskas suformuota, irgi čia kalcis gilzės, panašiai, čia, pravest laidus, pravest vamžius, tai ateinančios porą savaičių bus tokios intensyvės. Ir antradienį jau atvažiuoja tiks langai, statys tą gražuolį aliuminį slidingą. Taip pat statys ir aliuminės galinės duris, kurios šiaip ir skaitosi pagrindinės duris, daug kas nustemba. Sako, ati, čia pagrindinės duris. Nu taip sakau. Juk per slidingą neteidinėsiu su purvinais batais ir savo svetainės nepurvinsiu. Juk ateini per galą, čia nusimeti batus, čia, nesvarbu. Ir tada jau eini iki savo svetainės. Ir čia, kadangi bus irgi terasa, tai čia bus tokia irgi darbinė pusiau zona. Čia bus tokios dvi didelės daiktadėžės, pusiau keuros, tiek šitoj pusėj, tiek šitoj pusėj, kur bus išoriniai blokai rekuperatoriaus, ne rekuperatorius, o šilumos siurblio, tai irgi bus čionais. O čia bus kondicionierius, irgi blokas, toj daiktadėžiai. Nebus aklina, tai galės oras cirkuliuoti. Tai jo, prasidės grėžiojimai, sukimai, elektros vedžiojimai. Jau, po truputį darosi realesnis vaizdas. Tai tiek žinių šiam vloge. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad prenumeruojat. Gaunu daug labai specialistų, įdomių komentarų, gerų komentarų, daug pastabų. Tai labai dėkui, kad patarėt, pakonsultuojat. Tikrai čia gaunas tokia netipinė statyba, tai kiekvieno komentaras, patarimas, jis yra geras. Faktas, ne viską jau galima padaryti čia ir vietu, nes jau daug sprendimų yra įgyvendinta, tai jau kažko naujai neperdarysi. Bet būna kai kurie tikrai komentarą tokiai į priekį pažvelgti, kažką nusimatyti, tai gerai, kad yra komanda didelė, tai irgi konsultuojamės, bendraujam, žiūrim, kokios technologijos yra pritaikytos kitiems bauhausams, jau nelabai Lietuvos rinkoje esantiems, ten Olandija, Danija, Anglija, Skandinavija, tai ta prasme, žmonės turi tų bauhausų, ne visi yra tokie vasarnamiai, kai kurie yra žeminiai variantai, tai žiūrim tuos optimaliausius sprendimus, geriausius sprendimus, kad tiesiog šitas bauhausas pilnai tarnautų ir žiemą, ir vasarą Lietuvos sąlygomis. Tai ačiū už jūsų laiką, už jūsų pastambas ir susimatysime kitame vloge. Kitam vloge jau bus viskas sandaru ir bus viskas šiandien sudėta. Tai iki greito. Čiau.